Tęsime laidą Nauja diena. Į Lietuvą atkeliavus koronavirusui, sunerimo ir verslas pasigirsta nuogastavimu, kad neliks renginių, stabtels gamyba, trūks dirbančiųjų. Apie galimą koronaviruso efektą šalies ekonomikai kalbamės su Swedbank vyriausiuoju ekonomistu Nerijumi Mačiuliu. Sveiki gyvi. Labą dieną. Pone Mačiuliu, skundžiasi renginių organizatoriai dabar bene pirmieji. Visa ekonomika, visiems sektoriams bendrai paėmus. Koks gali būti koronaviruso poveikis? Renginių trumpuoju laikotarpiu tikrai bus, galiu pats iš savo patirties pasakyti. Šią savaitę turėjau trijose konferencijose skaityti pranešimą ir visos trys yra atšauktos, atidėtos ateičiai. Tai na, bent jau trumpuoju laikotarpiu tai reiškia, kad iš tiesų ne tik konferencijose, bet įvairiausiose masiniuose renginiuose mažiau dalyvaujančių bus ir tai reiškia mažesnį vidaus vartojimą. Kita vertus, tuo pačiu metu matome, yra daug didesnis vartojimas maisto prekių, perka žmonės daugiau negu reikia, galvodami, kad ateityje tų prekių trūks. Bet turbūt pagrindinis poveikis atsiranda ne dėl to, kad mes čia dabar laikinai vertinam, ar plis ar neplis tas virusas, bet per Kiniją. Ir Kinijos ekonomika jau patiria didžiausią šoką bent jau per 30 metų. Makroekonominiai rodikliai vasario mėnesį rodo, kad ten ekonominis aktyvumas artimas nuliui, jisai šokas didesnis negu buvo pasaulinės finansų krizės metu. Ir per įvairius kanalus visą tai ateis ir Lietuvą. Tiems, kurie dirba su Kinija Lietuvoje, kokio poveikio reikia tikėtis? Na, gerai, kad mes į Kiniją beveik nieko neeksportuojame, mažiau negu 1% viso Lietuvos eksporto keliauja į Kinijos rinką, tai priklausomybė yra maža. Yra įdomesnis poveikis per importo kanalą. Vėlgi, jeigu importuojamos vartojimo prekės, tai dažnai čia galima mes jų atsisakyti arba pakeisti kažkokiomis kitomis prekėmis, bet yra pažeidžiamos įmonės, kurios perka tarpinio vartojimo prekes, komponentus, žaliavas ir jau matome, kai kurioms įmonėms tų žaliavų trūksta, jos na, turi stabdyti veiklą arba iš dalies arba visiškai, tol kol tos prekių tiekimas bus atstatytas. Bet yra ir tokių įmonių, kurios dėl sutrikimo iš Kinijos turėjo naudos ir gauna daugiau užsakymų iš kitų Europos Sąjungos šalių, kurios negavusios prekių ieško, kuo čia galėtų jos pakeisti Europos Sąjungos viduje. Apskritai, kalbant apie tas rekomendacijas neiti iš namų, jeigu tai yra nebūtina, kokia dalis ekonomikos egzistuoja tada, kai žmonės išeina iš namų ir kokia gali egzistuoti tada, kai jie na, kažką vartoja būdami namuose? Namų ūkio vartojimas Lietuvoje sudaro beveik 2/3 BVP. Tai jeigu visiškai nevartotų gyventojai, tai ekonomikos daug neliktų. Vėlgi labai svarbu, ar tas buvimas namie reiškia, kad ir nedirba savo darbo vietose, ar gamybos įmonės turi stabdyti veiklą, ar paslaugų sektorius taip pat gali prisitaikyti ir leis darbuotojams dirbti iš namų, ar tai bus prarasta kažkokia vertė. Aš kol kas nematau, kad Lietuvoje tai būtų labai didelis ilgalaikis šokas, tai yra toks trumpalaikis sukrėtimas, labiau vyksta vertinimas, stebėjimas. Iš tiesų nėra gyventojai taip jau visiškai išsigandę, kad gatvėse ar parkuose ar prekybos centruose būtų tuščia. Manau, kad pirmiausia tai atsiranda didesnis atsargumas ir atsisakoma tokių ne pirmo būtinumo susibūrimo renginių vietų. Minėjote tai, kad Lietuvai gali tekti pagaminti tai, ko nespėja pagaminti Kinija. Ar tik tai gamybininkams tai gali būti naudinga, ar egzistuoja ir kokių nors kitų nišų, nežinau, paslaugų sektoriuje, tarkime? Na, paslaugų sektorius čia turbūt irgi yra pažeidžiamas, nes jeigu mes žiūrėtumėm transporto sektorių, kelionių organizatoriai, viešbučiai, maitinimo įstaigos, tai yra visos tos, kurios nukenčia dėl bet kokios panikos, dėl mažesnio turistų srauto. Ir turistų srautas bus visame pasaulyje sumažėjęs bent pirmą šių metų ketvirtį. Dalis gyventojų tai turbūt atsisakys lankymosi restoranuose, kino teatruose, bet kokio didesnio susibūrimo vietose. Tai čia nėra tik pramonės įmonės, kurios nukenčia dėl to, kad jeigu, pavyzdžiui, darbuotojai, kurie negali ateiti darbą, ar dėl to, kad trūksta kažkokių komponentų iš Kinijos, bet ir tai yra paslaugų įmonės, kurios turės mažiau klientų. Ir, na, kalbėti apie tos, kurios mažiau pažeidžiamos, tai turbūt telekomunikacijos įmonės, na, joms didelio skirtumo nėra, žmonės būdami turbūt namie dar daugiau naudojasi tomis paslaugomis, negu būdami bendro susibūrimo vietose. Jeigu atsiranda tokia problema, kad įmonė neturi tiek klientų, kiek buvo suplanavusi, stringa pinigų srautai, apie ką gali galvoti tokiu atveju, ta įmonė, kaip jai išgyventi, reikėtų tą sunkų laikotarpį? Na, jeigu šis laikotarpis tęsis ilgiau negu porą mėnesių, kol kas dar vis tik tai panašu, kad gali pavykti išvengti to didelio sukrėtimo ir visos Europos Sąjungos paralyžiavimo dėl spartaus viruso plitimo. Bet turbūt gerai yra tai, kad šiuo metu daugelis Lietuvos įmonių yra gerai pasiruošusios, turi didelį grinųjų pinigų rezervą, turi daug nepaskirstyto pelno, neturi perteklinių finansinių įsipareigojimų. Tai aišku, kad tokio pobūdžio sukrėtimas, jeigu jis tęsis ilgiau negu vieną
ketvirtį, jis apnuogins problemas, pasimatys, kurios įmonės tik šiek tiek susiravus finansus rautam yra labiau pažeidžiamos, bet žiūrint į įmonių balansus, nepanašu, kad tokių įmonių bus daug ir Lietuva turbūt bus viena iš mažiau nukentėjusių valstybių, nepaisant to, kad mes esame viena atviriausių ir daugiausiai prekiaujančių su visų pasaulio valstybė. Kokie galimi scenarijai, kalbant apie personalą, kurį na, viena vertus gali tekti atleisti nuo darbų, kita vertus tų žmonių gali pritrūkti? Na, ir tam, kad keistusi užimtumas ir kad dalies darbuotojų įmonės atsisakytų, reikia daug didesnio sukretimo, negu mes jį matome dabar. Vis tik tai dabar yra labiau tiekimo grandinės sutrikimas, kai trūksta tam tikrų komponentų, galbūt daliai darbuotojų bus rekomenduota kelias savaitės nedirbti, tiek dėl sveikatos priežasčių, tiek dėl to, kad nėra užsakymų, bet tai vėlgi liečia tik tai nedidelę dalį įmonių ir tai nėra masinis reiškinys, kuris galėtų pakeisti užimtumo, nedarbo rodiklius ar gyventojų vartojimo įpročius. Vienas, du tokie neveiklumo mėnesiai, neveiksnumo turbūt negalima sakyti valstybės mastu. Kiek tai gali kainuoti? Na, tai čia aš nemanau, kad Lietuva atsidurs tokioje situacijoje. Mes dar tikrai nesam ten, kur yra Kinija, bet mes žiūrėdami į Kiniją galim pamatyti, kaip tai atrodo, nes Kinijoje, pavyzdžiui, gyventojų keliaujančių šalies viduje skaičius sumažėjo 7 kartus vasario mėnesį, lyginant su to pačiu laikotarpiu prieš metus. Naftos produktų vartojimas sumažėjo 1/4, didelė dalis maitinimo įstaigų uždaryta. Tai čia na, tikrai milžiniška kaina, kurios mes neturime tokio istorijoje precedento, kad galėtumėm net pasakyti, kad na, čia bus maždaug įtaka BVP vienokia ar kitokia. Tai yra didžiuliai praradimai, tam reikia didelių rezervų, finansinių rezervų, tai yra ir per finansų institucijas, ir per fiskalinę politiką. Valstybės turi būti pasiruošusios paskatinti ekonomiką. Ir čia Kinija, aišku, yra planinė ekonomika, tai tą padarys sėkmingai. Italija, matome, jau skirs daugiau negu 3 milijardus eurų, bandydama lokalizuoti, sustabdyti ir švelninti viruso plitimo pasekmes. Bet Lietuva irgi gali apie pagalvoti tuos daug blogesnius scenarius, nelabai tikėtinus, bet jie gali pasiekti ir Lietuvą. Ir čia reikės ne tik sveikatos apsaugos ministerijos pastangų, bet reikės ir didesnių finansinių išteklių. Ir gerai, kad Lietuva turi milžiniškus iš tiesų finansinius išteklius, turi perteklinį biudžetą, gali skolintis už neigiamas palūkanas ir čia vienas iš tų instrumentų, kurį gali tekti išlaisvinti, net jeigu ir virusas nepasieks daugiau, negu jis pasiekė Lietuvą, bet jeigu, pavyzdžiui, dalis mūsų partnerių Europos Sąjungoje bus paralyžiuoti, tai čia reikės didelio fiskalinio impulso ir valstybė tam turi būti pasiruošus. Kiek smarkiai gali koreguotis ekonomikos augimo prognozės Lietuvos? Priklausys nuo to, kiek laiko tęsis šis užkratas. Kol kas priežasčių koreguoti prognozės nėra, nes yra ir teigiamas efektas, ir neigiamas. Neigiamą efektą matome per tai, kad kai kurios įmonės negauna detalių, komponentų reikalingų gamybui, bet teigiamas efektas yra, kai kurios įmonės gavo papildomus užsakymus. Tai tol, kol pavyzdžiui, nėra Lietuvoje visuotinės panikos, kuomet gyventojai sėdi namie ir nevartoja, neina į maitinimo įstaigas ir restoranus, nesinaudoja kitomis paslaugomis, tai tol įtaka bus minimali. Bet jeigu ši panika plis, jeigu mūsų kitose eksporto rinkose matysime kažkokį didesnį užkratą, tai aišku, kad ir poveikis Lietuvos ekonomikai gali būti jau apčiuopiamas ir ekonomikos augimo gali ir nelikčiamės. Kągi, ačiū labai už pokalbį, tikėkime geriausio, netrukus tęsime laidą Nauja diena, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.